vakar nesileidome į kalbas. Vakar elementariausiai mėgoju. Aš, jūsgi žinote, kad aš esu veversys, keliuosi 5 ryto. Tai tikrai antrą valandą ar pirmą nakties jau daug sunkiau yra ką nors pasakyti. Taigi ir nenorėjau visų nuliūdinti arba kaip nors kitaip pasakyti galbūt ne tą, ką reikia. Na, jau tikrai. Čia jau labai asmeninis klausimas, aš manyčiau, taip pat turėčiau atsakyti. Tegul vertina Lietuvos žmonės, tegul pasižiūri jo darbus, ką jis padarė, ką žada, kokios galimybės tokio prezidento. Ypač Noriu pasidžiaugti, kad net 5% surinkau. Truputį jokauju, už tai, kad aišku, tikėtis ir žinant, kaip organizuotai mūsų Lenkų tautybės žmonės balsuoja už savo partijos atstovus, būtų sunku. Mane geriausiai klaus net rytais. Turėsim omeny. Gracias.